Už lango tikra lietuviška žiema. Tokia, lyg būtų užsakyta. Tokia, kokiu jau buvau beveik pamiršusi matyti. Sniegas jau nekrenta, jis guli, storas, tylos, viską sulyginantis. Begaliniai baltumos toliai. Medžiai pasidabinę baltomis sniego skaromis, stovi tiesus, permatomi ir susimąstę. Sniegas guli, ne kaip balti padalai, kaip prisiminimas, kaip kažkas, kas žino daugiau nei aš pati apie save ir apie tai, kas yra šalia. Aplink žiemiška tyla, netuščia, bet skambanti savo skaidrumu. Įgrįžta ne tik į laukus, bet ir į mane, į mano vaikystę. Ne kaip vaizdas, kaip jausmas. Apsiavę mamos rankomis apmėgstais ir vėliau jau nutrintais vailokais, kietais, iš avių vilnos sumuštais, dar kvepiančiais namais, brisdavome per užpustytus takus. Sniegas siekdavo beveik kelius, o mes eidavome džiaugsme ir kiek atsargiai, kiek su baime, kad per giliai neįkristume į sniegus, kad veilokų juose nepaliktume. Bet buvome laimingi. Kojos šaldavo, žandai tai rausdavo, tai baldavo, pasitrindavo veidą, kai buvo liepusi mama, vilnonėmis pirštinėmis, apmautomis rankomis, taip, kad net skaudėdavo, bet taip reikėjo. Ir viskas būdavo gerai. Šaltis mums buvo natūralus dalykas, nepriešiškas, nelaukiamas, tiesiog mūsų gyvenimo dalis. Ir žiema nebuvo problema. Nei pusnys, nei užsnigti takai. Jų niekas nevalydavo, niekada nevalydavo. Ir nebuvo jokių problemų. Nekursuodavo autobusas. Ėjom pėsčiomis. Dešimtmečiai nuo to laiko kažkur pradingo, gyvenimas keitėsi, skaidrumu kalbanti tyla garsėjo. Atsirado daug triukšmo, daug skubėjimo, daug kalbėjimo apie reikia, būtina, privaloma, gražu, negražu, mylima, nemylima. O tie metai, tylus sniegų baltumu ir šalčiu dvelkiantis, gan paprasti savo būtimi, tarsi pasitraukė į šalį. Aš juos jau buvau pamiršusi. Ar galvojau, kad esu pamiršusi? Bet ši tikroji žiema, kaip mėgsta sakyti žmonės, juos sugrąžino. Ne prisiminimais, jausmais. Sugrįžo tas saugumo pojūtis, kai pasaulis mažas, bet taip suprantamas ir jis yra visas šalia manęs, kai nereikia nieko aiškintis, teisintis, ginčytis, įrodinėti, kai pakanka eiti taku, net jei jis užpustytas,
ir žinoti, nueisiu iki ten, kur esu laukiama. Suprantu, kad žiema iš vaikystės buvo ne apie šaltį, ji buvo apie artumą, apie namus, kuriuose šilta ne tik dėl krosnies, bet ir dėl žmonių šalia. Apie kantrybę, apie lėtumą, kurio dabar kartais taip pasigendu. Gal todėl šiandien, žiūrėdama pro baltą langą į tylų pasaulį, jaučiu ne nostalgiją, o keistą ramybę. Lyg kažkas manyje būtų sugrįžę į savo vietą, lyg prisiminčiau, kad gyvenimas neprivalo būti nuolat garsus, skubus ar tylus ir ramus, bet paaiškintas iki smulkmenų. Kartais pakanka tik sniego ir takelio, net jei jis užpustytas ir jo visai nesimato. Ir jausmo, kuris sugrįžta po daugelio metų ir tyliai pasako, tu jau tai gyvenai, džiaugeisi, liūdėjai ir išgyvenai. Aplink dar vis sklando sena, kaip pats gyvenimas, nuostata. Pagyvenęs žmogus nebegražus ir neįdomus, nebevertas atidesnio žvilgsnio ir laiko. Jiems tarsi nubrėžtas maršrutas: vaistinė, poliklinika, anūkai. Dar greitai nusiprausti ir į veidrodį nepažiūrėti ilgiau. Nes kam? Ten tik raukšlės ir pavargusios akys. Kartais ir aš pati tuo patikėdavau. Beveik. Bet rytais, kai niekas neskubina, jaučiu, kol gyveni, tol ir dalyvauji gyvenimo žaidime. Ir visai nesvarbu, koks tavo santykis su tais metais. Tik taisyklės jau kitos, ramesnės, tikresnės ir sietinos su šia diena. Eisiu į šį žiemos rytą, paserviruosiu stalą ne svečiams, ne progai, o sau. Iškilmingai, lyg laukčiau kažko ypatingo. Bet lauksiu tik savęs. Pasiruošiu kavos puodelį, kvėpuosiu jos aromatu, gurkšnosiu mažais gurkšneliais, lėtai, su vos pastebima šypsena veide. Šaltas žiemos rytas guls aplink mane, o aš būsiu šio ryto šiluma. Sau ir kitiems. Nereikės jokio įvykio, jokios progos. Tik aš, pagyvenusi moteris, kuri moka sau sukurti šventę. Net žiemiškos, skaidrumu kalbančios tylos akimirkoje.